Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime spalio mėnesio prognozę, kurią reikia žiūrėti kaip visada pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Kiekvienos savaitės raktinius žodžius užsirašyti į užrašinę ir dar nukeliauti ir pasižiūrėti jaunaties bei pilnaties prognozes, taipogi pagal 3 zodiako ženklus. Ir tokiu būdu jūs turėsite labai detalų mėnesio vaizdą. Suprasite savo kiekvienos savaitės, kiekvieno mėnesio pamokas, kurias svarbu praeiti teisingai. Ir manau, kad kiekvieną mėnesį su tais užrašais jums pavyks pragyventi sąmoningiau, priimti teisingus sprendimus ir tikslingai judėti savo tikslų link. Na, o dabar šiek tiek laiku nukeliaukime į lapkričio mėnesį. Pas mus nuo lapkričio 9 iki lapkričio 29 bus retrogradinis Merkurijus. Merkurijus keliauja atgal, tai nėra geras laikas naujoms pradžioms arba pirkiniams. Kaip žinome, Merkurijus veikia ilgiau, jo pašalinis poveikis jaučiasi ilgesnį laiką, tad jau nuo spalio 26 dienos iki gruodžio 13 dienos visą tą laikotarpį jūs tikėtina, kad jausite retrogradinį Merkurijų. Tai dabar kalbant apie kalėdinės dovanas, kas mėgsta jas pirkti anksčiau laiko, tai jums teks pirkti arba spalio mėnesį, arba laukti gruodžio 14-15, nuo tų dienų jau jūs galite pirkti dovanas. Jeigu pirksite per retrogradinį Merkurijų, tai tada galima pirkti tik tokius daiktus, kurie turi didžiulės nuolaidas. Jeigu pasitaikys jums juodasis penktadienis, kažkokios tai ypatingai didelės akcijos, tuomet galite pirkti, kad net jeigu ir pasigailėsite dėl pirkinių, tai bent jau, sakykime, finansiškai per daug nebūsite nuskriausti. Bet šiaip viską, ką perkam per retrogradinį Merkurijų, dažniausiai mūsų artimiesiems nepatinka ir pinigai būna išleisti kaip į balą. Tai jeigu norite išmokti pirkti dovanas per retrogradinį Merkurijų, kad jūsų pinigai nenueitų per niek, tai rekomenduoju įsigyti elektroninėje parduotuvėje būtent retrogradinio Merkurijaus įrašytą paskaitų ciklą, tiesiog 3 valandų informacija, kurią galite suklausyti kaip podcastą ir ten išgirsite visas paslaptis, į ką reikia atkreipti dėmesį, kokios dovanos būtų protingiausios, nes ne visada pasiseka, sakykime, išvengti to retrogradinio Merkurijaus. Kelionėms, naujoms sutartims, būsto pirkimui, automobilio pirkimui, viskam, kas labai brangu, nerekomenduoju pirkti. Nebent jums trūksta galvos skausmo gyvenime, tai galite priimti tokį iššūkį, bet po to kiek metų gali tęstis jūsų problemos, tai geriau, sakykime, atidėti rimtus pirkinius. Jeigu turėsite operacijas, keliones, taipogi rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą. Tai 10 metų patirtis, analizė, kiekvieną retrogradinį Merkurijų yra sudėta būtent į tą 3 valandų ciklą. Perklausę informaciją, jūs pilnai visam laikui suprasite, kaip jisai veikia, perprasite būtent jo poveikį ir kaip jo išvengti ir tokiu būdu galėsite padėti ne tik savo, bet ir savo artimiesiems, kurie net ir nežinodami apie retrogradinį Merkurijų vis tiek jį jaus. Tai siūlau nesnausti spalio mėnesį ir jeigu turite kažkokių tai svarbių užduočių, nepalikite jų paskutiniai spalio savaitei. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Esu labai dėkinga už jūsų įsitraukimą. Be jūsų aktyvumo šis kanalas tikrai taip ilgai negyvuotų. Tai didelis ačiū jums už tokį palaikymą. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o kas su manimi norėtų pabendrauti dar daugiau, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir ten tikiu, kad kiekvienas rasite jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams spalio 1 savaitę.
Vienas patarimas ožiaragiams apie jų spalio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų spalį. Ožiaragiai stiprus mėnuo jūsų laukia transformacinis, turėsite kažką tai naujo, kam aktualūs meilės santykiai, tai čia 100% meilė, o kam neaktualūs meilės santykiai, tai situacija gali būti susijusi su darbu, bet kokiu atveju aš čia nematau 4 skirtingų situacijų, aš čia matau vieną situaciją, kuri vystosi nuo pirmos iki paskutinės savaitės, galiausiai jūs gaunate labai gražų rezultatą. Bet pradėti norėčiau nuo jūsų mėnulio žinutės. Jei nutylėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Ir va tas vidinis chaosas ypatingai bus matomas tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Ir pagrindinis dalykas, į kokią energetiką jums reikia būtent tą vidinį chaosą keisti, jūsų mėnesio žinutė jums iškrito. Taurių tūzas. Tūzai pas mus reprezentuoja naujas pradžias, taurės reprezentuoja būtent viską, kas susijęs su emocijomis, jausmais. Jums teks spalio mėnesį atverti savo širdį, parodyti savo tikruosius jausmus, neužgniaužti jų dėl šventos ramybės, artėti arba į aukštesnį santykių lygį, ar išvis pradėti visiškai naujus santykius. Nes būtent taurių tūzas gali rodyti arba esamų santykių perkelimą į kitą lygį, tai yra sužadėtuvės, vestuvės, įsikraustymas gyventi kartu, bendra paskola, bendri tikslai, šeimos pagausėjimas, arba tai gali rodyti absoliučiai naujus santykius, arba kad jūs pamirštate viską, kas buvo pikto, negero jūsų gyvenime, kas jūs įžeidė, galbūt jūs ilgą laiką laikėte pyktį savo viduje ant tų žmonių, jūs pamirštate visą tai, paleidžiate tą negatyvą ir pripildote savo taurę iki pat viršaus pozityvų, taip jisai net per kraštus trykšta. Tai va čia jūsų užduotis spalio mėnesį ir panašu, kad jūs prie to ir ateisite, kad ir kaip pradžioje gali būti tas vidinis chaosas, bet viskas gerai, jūs eisite teisingų kelių. Ir pirmąją savaitę jums iškrenta monetų aštuonetas elementariai darbo korta, savo srities profesionalo korta, žmogaus, kuris labai kruopščiai dirba, bet šalia iškrenta kardų trejetas dažnai rodo sužeistą širdį ir tai ne fizinis sužeidimas, bet būtent emocinis, kad laikote ant kažko tais nuoskaudą, galbūt kažkokios problemos santykiuose, tai gali būti ir su šeimos nariais, ir su kolegomis, ir su darbdaviu, kažkur kažkas jums yra nekomfortiška ir jūs galbūt net bandote apsimesti, kad problemos nėra ir visą fokusą kreipti į darbą, kas nėra geras sprendimas šiuo atveju. Ir dar plius jums prisėda kardų devynetas. Kardų devynetas būtent rodo tą sukimą savo galvoje, didžiulis kiekis minčių, ateinate vakare namo, atsigulat į lovą ir jūs negalite užmigti, nes jūs prisukat tragiškiausių scenarijų, pas jūs tiesiog kyla nerimas, baimės. Kardų devynetas gali rodyti ir naktinį darbą. Tai kažkam tai gali būti sveikatos problemos, širdies problemos dėl naktinio darbo, tai pasisaugokite, kam visi šitie santykių reikalai nesvarbus ir neaktualūs. O visiems likusiam tai gali būti, kad jūs dirbate, galite tuo metu pasimiršti apie tas nuoskaudas, apie tas problemas, bet grįžę namo jūs atsigulę tiesiog natūraliai vėl, kol esate neužimti, pas jūs vėl visos tos mintis atkeliauja ir reikia tą problemą spręsti. Taip, nepamirštam, reikia atverti savo širdį, reikia pasikalbėti apie jausmus savo. Tai gali būti ir 3 žmonių nesutarimas, būtent kardų trejetas gali rodyti, kad 3 žmonių nuomonės yra visiškai skirtingos, jos išsiskiria. Kažkam tai gali būti elementariai nerimas dėl pinigų, dėl karjeros, dėl finansinių reikalų.
Antrąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas mirtis. Tai yra transformacijų, pokyčių korta, atgimimo korta, kažkas keičiasi. Tas kažkas gali būti susiję vėlgi su asmeniniais santykiais, nes iškrito taurių dvejetas, dviejų žmonių korta. Jeigu ne asmeniniai santykiai, tai gali būti darbiniai santykiai ar kiti šeimos nariai. Santykiai su kažkuo gali pasikeisti, arba jie nutrūks, arba jie keliaus laipteliu aukštyn. Ir viduryje jums iškrenta kardų aštuonetas, moteris su užrištomis akimis apsimeta, kad nėra išeities, taip. Dažniausiai šita išeitis yra ir matant, kad jums po to iškrenta mirties transformacijų korta, tai rodo, kad išeitis yra. Tiesiog jūs daug laiko praleidžiat savo galvoje ir nesiemat jokio veiksmo. Šiuo atveju atėjo laikas priimti tam tikrą sprendimą. Tai gali būti santykiai, jeigu tai meilės trikampis pagal šitą kardų trejetą, tai jūs turite antrąją savaitę nuspręsti, ką jūs darote toliau, ar yra jums kažkokia tais galimybė būti kartu, ar vis dėlto reikia kirsti tą sąjungą taip ir paleisti viską, kas su tuo susiję, kad ir kaip skaudu bebūtų. O galbūt jūsų antroji pusė jau ilgą laiką jums sako, sakykime, kad aš noriu rimtesnio ryšio, kokybiškesnio ryšio, mums reikia palipėti laipteliu aukščiau, ar tai šeimos pagausėjimas, ar tai sužadėtuvės, ar tai vestuvės. Ir jūs apsimetat, kad tai pinigų per mažai, tai netinkamas metas, taip va ta moteris su užrištomis akimis. Apsimetat, kad nėra galimybės to padaryti, bet atėjo laikas išsivaduoti iš tų pančių ir suprasti, kad atėjo laikas santykius pakeisti. Ir tai gali būti, pavyzdžiui, kad jums jau ilgą laiką nepatinka jūsų darbas, taip, ir jūs nusprendžiate pasakyti savo darbdaviui, kad aš išeinu iš darbo, taip, galbūt jūs ilgą laiką dvejojote, nes bijojote, kad jūs nerasite geresnio darbo, kad jūs niekam nereikalingas, bet pagaliau priimat sprendimą, kad ne, užtenka ignoruoti problemą, problema yra, manęs netenkina mano gyvenimas ir atėjo laikas tam tikriem pokyčiam, transformacijom, taip. Ir trečiąją savaitę jūs galutinai paleidžiate. Tai gali būti netgi emocinis paleidimas. Pavyzdžiui, pirmąją savaitę jūs dar taip labai stipriai kunkuliuojate pykčių, nuoskaudom kažkokiom taip. Antrąją savaitę jūs jau suprantate, kad reikia kažkaip tais pradirbti tą nuoskaudą. Trečiąją savaitę jūs galutinai paleidžiate tą nuoskaudą ir ketvirtąją savaitę pas jūs ateina harmonija, džiaugsmas ir viskas tiesiog susiklosto taip, kaip ir turėjo būti. Tai vat kažkam tai bus išėjimas iš darbo, kažkam tai gali būti pokyčiai asmeniniuose santykiuose. Ir tik nuo jūsų situacijos priklauso, ar jie auks, tiesiog į kitą lygį pereis, ar jūs nuspręsite iš vis tos santykius nutraukti. Ir trečią savaitę jums iškrenta taurių aštuonetas. Taurių aštuonete žmogus palieka tai, kas jam nebetarnauja. Jisai išaugo iš tos aplinkos, tie žmonės jo nemotyvuoja, neįkvepia, toks jausmas, kad jūsų mentalitetas aukščiau už likusių jūsų aplinkos rato žmonių ir jūs suprantate, kad viskas reikia eiti kažkur, kur aš galėčiau turėti žmonės šalia savęs, kurie mane įkvėptų, kurie būtų man įkvėpimas, motyvacija judėti į priekį, taip. Tai gali būti, kad jūs arba fiziškai kažką paliekate, vat viskas, jau tas faktas, kad jūs išeinate, pavyzdžiui, iš darbo, nutraukėte santykius, kažkam tai gali būti elementariai tiesiog lokacijos pokyčiai, kad jūs nusprendžiate keisti šalį, miestą, taip, ar tiesiog nuomojamą būstą keisti, kažkam tai gali būti ir kelionė. Tai vat tiesiog yra išėjimas, noras pajausti tos naujus horizontus, taip, noras atrasti tos naujus horizontus. Gali būti, kad tiesiog emociškai jūs paleidžiate nuoskaudas, taip, viskas. Išoriai niekas nesikeičia, bet didžiulės transformacijos viduje. Ir šalia jums iškrenta kardų dešimtis. Na, kardų dešimtyje dažniausiai yra vaizduojamas subadytas žmogus lavonas. Ar galima prikelti lavoną? Negalima prikelti. Kad ir kaip norėtųsi, kad ir kaip gali būti skaudu tą situaciją paleisti, taip,
Jūs ilgą laiką buvo toje situacijoje, galbūt buvo ir gražių, ir negražių momentų. Sunku paleisti, bet reikia paleisti taip, nes lavono neatgaivinsi. Jeigu kažkas išeis iš jūsų gyvenimo netikėtai, taip, pavyzdžiui, aš nebenoriu dirbti jūsų įmonėje, ar jūsų kolega išeina iš darbo, ar jūsų draugas keičia gyvenamą vietą toli nuo jūsų, taip, kažkokie tokie pokyčiai, kad kažkas galbūt išeina, jūs turite paleisti tuos žmonės, nes, kaip ir sakau, lavono neatgaivinsi. Tai dvi labai stiprios kortos, kurios rodo, kad gali būti tiek fiziškai paleidžiat, tiek emociškai paleidžiat. Kardų 10 taipogi dar gali reprezentuoti ir operacijas. Galbūt jūs turėsite operaciją ir, pavyzdžiui, tas nerimas, tas chaosas jūsų viduje buvo susijęs su skausmu, taip, fiziniu skausmu, kad jums kažką skaudėjo, galiausiai 3 savaitę jūs keliaujate į operaciją ir viskas pradeda klostytis nuostabiai mėnesio pabaigoje, taip, bet dažniausiai tai yra, kažkas susijęs su santykiais, su situacijom, kurias jau reikėjo spręsti, arba eiti laipteliu aukščiau, arba kažką tais nutraukti, arba emociškai, jeigu jūs visada labai laikėte pyktį, atėjo metas tą pyktį paleisti. Ir jums pavyks paleisti, jums pavyks išeiti, kad ir kaip ten skaudu galėtų būti, taip, vis tiek, nors jau mes esame ir subrendę tiems pokyčiams, bet visada yra tam tikra nostalgija palikti, taip, tai, kas jau buvo užtarnauta. Ypatingai ožiaragiai, jūs esate žemės ženklas, žemė nejuda. Natūraliai žemė nejuda, tu ją turi iškasti nebent ir perkelti į kitą vietą. Dėl to jums ypatingai sunku priimti pokyčius, jūs labai norėtumėte to komforto ir kad viskas būtų stabiliai, taip, prie ko jūs pripratę. Kad bent jau tų pagrindinių gyvenimo tokių vertybių pokyčių nebūtų, kas susijęs su šeimos nariais, su asmeniniais santykiais, su pinigais, taip, kad būtų tas komfortas, bet šiuo atveju arba jūs kažkas iškas, kaip ta žemės lopinėlė, arba jūs turite patys tai padaryti, keliauti laipteliu aukštyn. Taip, vis dėlto žmonėms progresas reikalingas ir jūs tą progresą pasieksite. Jums taipogi 3 savaitę iškrito ir jėgos stiprybės korta. Tai yra korta, kuri rodo, kad jums užteks drąsos, jėgų, ryžto, pasitikėjimo savimi, užbaigti tai, eiti į naują pradžią, taip. Tai yra liūtų korta. Korta rodo didžiulę charizmą, jeigu kažką naujo norite pradėti, kažkur bandyti savo jėgas kitose vietose, eikite, bandykite, rodykite save. Kadangi liūtai yra matomos asmenybės, jiems tinka būti ant scenos, tai ir jūs rodykite save ir atkreipkite dėmesį, kad moteris glosto liūtą. Liūtas yra mūsų baimės, kurioms mes nebijom pažiūrėti į akis. Tai reiškia, nugalėkite savo baimę, perlipkite ją, eikite į naują lygį. Taipogi atkreipkite dėmesį, kad moteris yra labai rami. Jinai nugali liūtą su savo vidinė stiprybė. Jinai nerodo liūtui agresijos, kas atrodo turėtų būti normalu, taip, kad tu liūtą uždominuotum, tu turėtum tapti labai agresyvus. Bet ne, šita moteris turi labai stiprią vidinę energetiką, kuri sutramdo šitą liūtą. Tai ir jūsų ta vidinė energetika augs 3 savaitę ir jūs pamatysite, galbūt jūs net nesitikėjote, kad jūs esate iš tiesų tokie stiprus, nepalaužiami, o 3 savaitė jums tik dar kartą įrodys, kad reikia geriau apie save manyti, taip, kad jūs galite per tai praeiti. Ir paskutinėje savaitė viskas, jūsų problemos baigėsi, jums iškrenta monetų 9, monetų 8, taurių 10, harmonija, finansiniai reikalai susitvarko. Monetų 9 yra aukšti finansai, kai galiu investuoti į savo grožį, palepinti save kažkokiamis tai prekėmis, paslaugomis ir nepergyventi, kad neužteks ant duonos. Moteris jaučiasi labai stabiliai, labai saugiai. 9 yra individualistų korta.
Dažniausiai tai yra pinigai, kuriuos jūs uždirbote, ne su verslo partneriu, ne šeimos biudžetas, o jūs patys, taip? Savo pastangom jūs patys kažką tai uždirbote. Tai gali būti net ir pinigai iš savo verslo kažkokio individualios veiklos. Jūs galite pasidžiaugti, kad pagaliau gavote rezultatą. Šiuo atveju monetų devynetas, taurių 10 yra pozityviausio geriausio rezultato kortos. Jūsų atveju jūs ne tik pasieksite tam tikrą rezultatą, bet ir tas rezultatas jūs labai džiugins. Tai monetų devynetas, geri finansai, galimybė investuoti į save, į savo grožį, į savo išvaizdą, tam tikra ramybė, nes yra finansinis stabilumas ir dažniausiai tai yra vieno žmogaus pinigai, tai, ką jūs uždirbote savo jėgomis. Monetų aštuonetas, vėlgi, kaip ir minėjau pačioje pradžioje, taip, tai yra savo srities specialisto korta, žmogaus, kuris daro tai, kas jam patinka, arba tiesiog labai kruopštus darbas, kad ir pavyzdžiui kažkoksai tai hobis, veiklos, kurioms reikia daug kruopštumo, tai taipogi gali būti ir studijos mokymasis, nes savo srities profesionalas nenustoja mokytis ir plėsti savo žinių bagažą, taip. Tai gali būti, kad kažkas netgi įvertins jūsų profesionalumą, pagirs jūs, taip, ypatingai jeigu čia yra darbo pokyčiai, jūs jausitės vertinami, įvertinti tiek finansiškai, tiek žodžiais, jausite, kad jūs esate, tikrai kažkas. Gali būti, kad netgi pas jūs kažkas pasikreips, kad jūs taptumėt mokytoju, profesionalu, kuris moko ir galbūt tie pinigai netgi gali būti uždirbti iš mokymo veiklos. Ir tuomet taurių 10 yra didžiausios euforijos korta, taip, kai stovit prie jūros, saulė šviečia, vaivorykštė danguje, geras oras, šilta jūra. Tiesiog didžiausios euforijos korta, panašiai būtent kaip taurių tūzė, mes matėme būtent taurę, iš kurios pilasi pozityvios emocijos, trykšta per kraštus. Kažkas panašaus yra ir taurių 10. Tai jūs galite pajausti didžiulę vidinę harmoniją ir tai gali būti susijęs su jūsų finansinė padėtimi. Jeigu jūs mėnesio pradžioje labai nerimavote dėl savo finansų, tai mėnesio gale tie finansai tokie geri, kad jūs galite pagaliau atsipūsti. Jeigu tai asmeniniai santykiai, tai mes čia matome porą, nes dažniausiai 9 atsakingi už individualius žmonės, taip, už individualumą, o 10 atsakingos už porą, už 2 žmonių indėlį. Ir jeigu tai asmeniniai santykiai, tai paskutinėje savaitėje jūs džiaugsitės tiek tuo, kas vyksta darbe, tiek kaip harmoningai einasi jūsų asmeniniai santykiai. Ir galbūt, kad tie santykiai pradėtų eiti taip harmoningai, jums vis dėlto reikėjo palipėti tuose santykiuose laipteliu aukščiau, taip, bent jau susitarti, sakykime, kad reikia organizuoti vestuves, reikalingos sužadėtuvės, reikalingas šeimos pagausėjimas, taip. Ir 3 savaitę, pavyzdžiui, jums reikėjo išsilaisvinti iš tų savo baimių, taip, palikti tą seną gyvenimo matymą, kur atrodė, man nereikia, tai ir antrai pusiai bus gerai. Bet šis mėnesis parodo, kad ne, taip netinka. Reikia kažką keisti, taip, reikia tobulėti, reikia augti, lipti laipteliu aukštyn. Tai pas jūs tokia harmonija. Kam svarbus finansiniai reikalai, tai finansiniai reikalai mėnesio pabaigoje taip susitvarkys, kad jūs pagaliau atgausite tą džiaugsmą gyvenimu ir harmoniją. Ir nesavaime jie, aišku, susitvarkys, čia bus kažkoksai tai jūsų sprendimas, kur jūs save labai ribojote, ar jūs ilgą laiką bijojote paprašyti, pavyzdžiui, savo darbdavio atlyginimo padidinimo ar aukštesnės pozicijos. Kažkam tai gali būti apskritai, kad jūs išdrįsite pasakyti, kad aš išeinu iš darbo, taip. Kažkam tai gali būti ir kažkokių tai savo veiklų įregistravimas pagaliau ir jūs jaučiatės, kad pagaliau jūs esate savose vėžėse, taip, o iš samdomo darbo išeinate. Kažkam tai bus būtent emocinių nuoskaudų paleidimas, kas jum labai labai padės kasdienybėje.
ar jūs tiesiog daugiau energijos turėsite darbui, nes jūsų pajamos išauga ir jūsų vidinė būsena visiškai pasikeičia. Tai dar kartą priminimui jūsų mėnulio žinutę. Jei nutylėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Prisiminkite šitą žinutę visą mėnesį ir nenutylėkite. Va tai, kas vyksta jūsų galvoje, taip, tai, kas čia vyko, spręskite, kad jūs pagaliau galėtumėt prieiti prie tos 4 savaitės būsenos. Ir jūsų mėnesio patarimas – taurių tūzas. Atverkite širdį, naujos pradžios, kurios jums širdžiai malonios, kurios tiesiog priverčia jūs atsikelti ryte iš lovos su džiaugsmu. Ar jūs kelsite į kitą lygį savo santykius, ar jūs turėsite kažką visiškai naujo savo gyvenime, bet tai, kas jums patinka, o ne tai, kas yra dabar populiaru ar pelninga. Taip, tai turi būti tai, kas jums širdžiai miela. Arba tai gali būti kūrybiniai santykiai, nauja meilė. Atverkite savo širdį spalio mėnesį. Ne kiek logika, o kiek širdis, jausmai, emocijos. Spalio mėnesį tai jūs nuves žymiai toliau negu logika. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės spalio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.